Labas vakaras, kolibriečiai visi. Noriu jūs pasveikinti su artėjančiom kalėdom. Matot, atėjo laikas, kai mums reikia švęsti. Ir noriu jums visiems padėkoti už tai, kad buvote su mumis, už tai, kad labai linksmai leidote mūsų užsiėmimuose, studijuojant anglų kalbą ir ne tik anglų kalbą, gerai leidot laiką. Ir noriu palinkėti jums kitais metais ypatingai gerų naujųjų ir senųjų ir visokiausių metų. Noriu palinkėti, kad kitais metais jūsų lauktų labai daug naujų atradimų, labai daug gerų emocijų. Ir žinau, kad kitais metais aplamai pasaulyje laukia daug stebuklų. Ir noriu, tarp kitko, pasinaudojęs progą pasigirti. Šiais metais Kolibris ir mūsų greito mokymo metodai laimėjo ES nominaciją kaip geriausia, inovatyviausia programa. Ir jau sausio mėnesį turėsim važiuoti iš Suomijos prezidento rankų atsiimti prizą. Taigi didžiulis jums ačiū, kad jūs palaikėte mūsų ir jūsų pagalba mes vystėm šį produktą. Bet svarbiausia, kad noriu jums pranešti, kad kitais metais laukia visų, kas dar nori patobulinti anglų kalbą ir ne tik anglų kalbą, laukia labai daug naujienų. Mes Kolibri iš principo atnaujinom, jau paruošėm atskirą medžiagą A, B ir C lygiui, pasirašėm su Šveicarijos įmonė didžiulę sutartį ir galėsime jums pasiūlyti moderniausias technologijas, kad visi jūsų klausa. Kitais metais Kolibris startuoja Kinijoje ir aplamai labai daug gerų dalykų. Tai sekite mūsų naujienas, mes jums būtinai pranešim gerų žinių įvairių, gerų patarimų duosime, bet svarbiausiai žinokite, aš kalbėjau su seniu Šalčiu ir jisai sakė, kad jeigu jūs šiais metais buvote geri ir jeigu išmokote bent 10 užsieniečių žodžių, tai jums užsiskaito ir jūs galite senelio Šalčio prašyti daug gerų dovanėlių. Taigi linkiu jums, ką nepamiršti šypsotis, nepamiršti tai, kad pasaulis yra nuostabus, gyvenimas yra trumpas, reikia džiaugtis ir gerų jums naujųjų metų, linksmų jums kalėdų, gerai praleisti su šeimyna, aplamai viskas bus gerai, žinokit. Ką tik tai iš patikimų šaltinių žinom, kad viskas bus gerai. Iki pasimatymų geriausiuose pasaulio pliažuose ir ne tik pliažuose. Iki.